Ponas Landsbergiai, norėčiau pradėti nuo koronaviruso situacijos Lietuvoje. Ir pernai kovą Lietuvos tuometiniai vyriausybė vedus griežtą karantiną, panašų į dabartinį, jūs teigiate manantis, kad tokiu apribojimu būtų galima priimti tik tai Seimo sprendimu įvedus nepaprastąją padėtį. Ar būnant nuosekliems šį kartą jums patiems nereikėjo įvesti nepaprastąją padėtį? Aš noriu priminti apie situacijos skirtumą, turbūt esminį, ir ypatingai teisininkai yra tą įvardinę, kad tuometinė vyriausybė sprendimus priminėjo neturėdama teisingai suformuluotų nuostatų užkrečiamų ligų įstatymą. Ir tuomet įstatymas, pagal kurį buvo įvesti apribojimai valstybėje, buvo priimtas anksčiau, negu vėliau Seime pakeistas įstatymas, leidžiantis tas nuostatas priimti. Tai čia ko gero ir buvo didžiausias keblumas ir tuometiniai opozicijai ir mūsų šio, ir kritikos vyriausybei ašis. Vėliau, kai tas įstatymas buvo pataisytas, buvo aišku tokių balsų pasigirdusių, kad galima kreiptis ir į konstitucinį teismą, sakant, kad na, ar galėjo tos datos prasilenkti. Bet vis dėlto mūsų nuomonė buvo tokia, kad krizė reikalavo greitų sprendimų ir tolimesnis teisinis kvestionavimas būtų neleidęs spręsti susidariusios situacijos efektyviai. Dabar situacija yra kitokia. Ir vėlgi diskusija su teisininkais, jinai nuolatos vyksta, dėl to, kad tikrai, na, koalicija yra patvirtinus teisės viršenybės principą kaip vieną iš pamatinių savo koalicijos sudarimo ir darbų vykdymo principų, tai su teisininkais privalome diskutuoti. Ir dabartinis teisinis reguliavimas jau pataisytas leidžia griežtus apribojimus, jeigu būtų apsispręsta arba būtų poreikis tiksliau, kitaip tariant, jeigu skaičiai nekristų ir visuomenėje nebūtų atrastas na, supratingumas, kad reikia tos situacijos, iš tikrųjų situacijos žiūrėti rimtai, tada būtų kreipiamas į Seimą tą na, papildomus apribojimus jau įvesti Seime. Kokiu scenarijum ir kokie apribojimai galėtų būti įvesti Lietuvoj nepaprastosios padėties režimu? Tiesiog nepaprastoji padėtis, jinai duoda daugiau instrumentų, arba sakykime, tai, ką premjerė Ingrida Šimonytė pasakė, kaip na, dabartiniai visi apribojimai yra mandagus prašymas. Ir iš ties taip ir yra, kad tai vyriausybė kreipiasi į žmonės prašydama supratingumo ir įspėdama, kad situacija yra iš ties labai grėsminga ir mūsų sveikatos apsaugos sistema yra na, jau praktiškai virš perkaitimo ribos ir sveikatos ministras patvirtino tos faktus, sakydamas, kad jau liko tik tai gal savaitę ar nelabai nedaug laiko iki visiško išsijungimo. Tai nepaprastoji padėtis, tiesiog tą mandagų perspėjimą paverčia tokiu gal įpareigojimu. Jau, na, kad vyriausybė tiesiog tada jau gali nurodyti žmonėm jų išėjimas iš namų, sakykime, gali būti griežčiau ribojamas, griežtai ir kitaip. Tai tariant, jeigu jis yra pažeidžiamas, tuomet yra jau ir kitos priemonės numatomos. Ponas Landsbergi, sprendimai buvo paskelbti sekmadienį. Ką mes matėme pirmadienį ir antradienį, matėme prekybos centrus pilnų žmonių, matėme didžiulius automobilius srautus autostradose. Ar jūs įvertinote tą riziką, kad per tą laiko tarpą, pereinamai laikotarpį, gali žmonės užplūsti prekybos centrus arba bandyti nuvykti ten, kur negalės vėliau nuvykti pagal tvarkysi galiojus nuo trečiainio ryto? Aš iš tikrųjų džiugiuosi už jūsų klausimus ir aš tik tai noriu vieną gal tokį na, pasakyti, kad vis dėlto aš kaip mano atsakomybės rytis, jinai nėra susijusi su sveikata ar visuomenės sveikata ir aš pasikliaunu ekspertų patarimais, kuriuos mes kvietėmės ir vyriausybę. Turbūt tiksliau galėtų sakyti, galbūt ir sveikatos ministras na, galėtų argumentuočiau pasakyti. Vis dėlto, na, tai pasidalinam sritimis ir stengiamės na, savo srityje gebėti turėti daugiau atsakymų. Klausimas buvo iškilęs ir su ekspertais buvo tokia diskusija. Buvo nuspręsta vis dėlto, kad reikia kelių dienų pasiruošti tiek ir vyriausybei, tiek ir policijai, ir įspėti visas institucijas ir taip toliau. Apribojimai yra ganėtinai griežti ir jų yra daug, jie apima daugelis ryčių. Ir, na, matyt, buvo nuspręsta, kad nėra tokio tiesiog jungtuko
na, off-on, kuris išjungtų didžiąją dalį ir ekonomikos, ir viešojo gyvenimo. Tai buvo matyti šiek tiek nuspręsta, kad nuo tos kelios dienos galbūt ta žala per tas kelias dienas sveikatos sistemai ir žmonių sveikatai galbūt na, kitu atveju būtų dar didesnė, jeigu būtų sukurtas chaosas tą sprendimą priėmus sekmadienį išvakarėse ir įsigaliojant jam, kad ir vidurnaktį. Tai va, bet vėlgi, man atrodo, kad buvo duotas pažadas, kad sprendimai bus derinami su ekspertais, sveikatos ekspertais. Ir jų žodis, iš tikrųjų, na, politikam priimantiems sprendimus yra itin svarbus.